Kėdainių priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos ugniagesiai gelbėtojai įrodė, jie geriausi. Kauno apskrities priešgaisrinėje gelbėjimo valdyboje vyko geriausio valstybinės priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos pareigūno konkurso antrasis etapas, kuriame buvo išrinkti geriausi apskrities pareigūnai 4 kategorijose – geriausio pamainos vado, geriausio skyrininko, geriausio ugniagesio gelbėtojo ir geriausio vairuotojo. Kėdainiečiai nugalėjo net 2 kategorijose – geriausių ugniagesių gelbėtojų pripažintas Linas Černiauskas, o geriausių vairuotojų Vaidas Sedzikaitis. Abu vyrai nesididžiuoja savo pasiekimais, o sako, kad tai sunkaus darbo rezultatas. Vairuotoju aš dirbu 4 metai. O kelintą kartą dalyvavot tokiuose varžybose? 4 metus. Ir kaip anksčiau sekės? Gerai irgi, bet trukdavo labai nedaug, bet truko iki 1 vietos, o šį kartą 1 vieta. O ko labiausiai reikia, kad ten tose ar varžybose, ko labiausiai reikia, kad laimėtum? Praktikos, įgūdžio, fizinio normatyvų. O tas praverčia, tas labai skiriasi, kad jeigu realiai į gaisrą atvažiuojat ir varžybose, ar yra skirtumas? Šiaip yra nemažas skirtumas, kur varžybose ir darbe. Jisai gal varžybose daugiau nusiteikimas, tas toks pasiruošimas tam kovingumui, o gaisre tai gelbėjimui darbai visai kitas susikaupimas negu sporte. O gelbėtojai dirbat kiek iš viso metų? 14 metai. O dėl ko pasirinko tokią profesiją, įdomu? Turbūt net labai negalvojęs gal. Pradžią atėjau gal dirbti kaip į eilinį darbą, o paskui patiko ir tas įdirbis ir nesimėtai. Nenubodo, kasdien vis keičiasi, rutinus nėra nuobodybės. Tėvas yra ugniagesys, tai mane pastumėjo irgi, taip sudomino, pabandžiau ir 10 metų kaip dirbu šito sistemą. O varžybose kelintą kartą dalyvauji ir kaip anksčiau sekėsi ir kaip šiuose? Jau Kauno apskrityje tai dalyvauju 5 kartas buvo dabar, tai iš 5 kartų 4 laimėjau, o respublikinėse tai 2 kartus laimėjau iš tų. Tai dabar dalyvausi turbūt kasmet? Nu ne, gal reikia jau užleisti ir jaunimui, nežinau, bet vis neįveikia manęs. O tai ko reikia, kad neįveiktų turbūt sporto, ar neužtenka vien tik sporto? Jo, reikia, čia toks ir čia kaip konkursas gaunasi, čia ne taip, kad fizinis, čia yra ir teorinės žinios, ir praktinės darbo, ir fizinės, susideda viskas į vieną ir viskas, ir laimi.